pačio galo pasibandžiau su SMG, šiaip snaiperė buvo, tai kaip sekėsi, pamatysit dabar. O tu matai? Matai? Sėdėjau, maždaug žiūrėk, kur aš šaudau, tai kur medžiai? Aha, matau. Tokie vadu. Ja, pala. Duok petį. Ne, bet čia tam. Dėdė atsargiai dabar. Šalmą saugokit, ten nuleis. Atsargiai. Žinok, nieko aš ten nematau. Aha, nieko nėra. Ar paėjo į kairę pusę? Nuleis, užvarysiu. Bėga prie krūmo. Patį krūmą įlindo. Va. Ir pataikiau į snukį. Tiesiai į žadą. Tiesiai į žadą. Nu, blėd, atsitubė. Tai nežinau. Aha, pala. Negi nepataikiau. Negi nepataikiau. Tu juokauji. Va, matau. Gavo. Tikrai gavo. Tas pats? Jo. Gavo. Hit! Jo, žinau, kai jisai kur guli. Ten atibėra tas kitas. Čia nežinau, kur šaudė. Čia mumis dabar šaudė. Galėjo iš ten šaudė. Žinau, iš kur jisai. Yra krūmas. Viens krūmuose yra. Aš negaliu išlyst, nes jisai pisa arba tas snaiperis pisa. Kaip padarydavo? Nėra, nei priedangų būtų kažkoks palėtė, kažkas pabėgė. Rolka! Čia reikia rembų! Iš ten ir šaudė. A ne? Reikia nudrot! Yra vienas bembizas, ar tu neturi daug šaukų? Jeigu reikia kažkas duot, atkabat. Žiūrėk, kaip čia išlysti, čia toks, žinai, toks krūmelis toks. Nu, toks apolo. Ir jame yra įsėdęs bičas, bet atsargiai, turi greitai brrrr. po kairį labiau ar po dešinį labiau? Po 10. Labiau dešinė. Jo. Bet tai greitai turi išlysti. Nuėjame į krūmą? Ai, gerai. Palauk, bet dar gali būti. Prieglės vienas. Atsargi ten tiesiai.
Va ten, aha. Tik aukščiau kelk tada ginklą. Balionus, piskis. Va, leisim. Už krūmų. Čia priekis tu? Jo. Jo. Pala. Tikrai yra. Girdi? Po dešinę matai? Ten Mačiau. tai laiptai, kur yra. Po laiptai, kur Vyra iš kažkur šatai. Snaiperis. Tiesiai va tėva, kur yra va. Ten? Jo, va ten va tie laiptukai, už jų galvikė, matai? Jo, tai aš mačiau. Nugaras. Ras šok. Gavo. Man svarbiausia iškiš galvą ir viskas, taigi aš. Turėlė. Va, matau, pala, nešaudyk. Pataikė. Aha. Man tiesiai į rytinę šatas jam. Jūs nedašaudėt?